Sveiki visi. Šiandien mes su Andrium kalbamės jau nuotoliniu būdu, ne iš studijos, aš iš Lietuvos, iš Panevėžio, Andrius iš Briuselio. Labai įvykių pilna savaitė, tragiškų įvykių šalia mūsų ir Lietuvą tiesiogiai palietusių, kuris turbūt bent jau mano akise, tai nustūmė visą kitą į šoną. Visas tas diskusijas ir Lietuvoje vykusias, kurios yra labai svarbios, tačiau kai pasižiūri vat iš šito taško, kas įvyko su dviem jaunais žmonėm, kurių portretai už mūsų nugarų, tai visą kitą tikrai galima susitarti, susitvarkyti, bet kai šalia yra toks žiaurus diktatorius, vos už 40 km nuo Lietuvos sienos, tai iš tikrųjų turbūt visiems yra apie ką pamastyti. Ir šiandien aš pabandysiu Andrių daugiau pakalbinti, kaip Europos parlamentarą, kuris šią savaitę kaip tik pristatė užsienio reikalų komitete savo raportą dėl Rusijos. Jis yra nuolatinis pranešėjas Rusijos klausimais, nes už viso šito aišku, kad stovi Kremlius, bent jau aš nebejoju. Mano giliu įsitikinimu, tai net neaišku, kas čia ir inicijavo šitą lėktuvo nuleidimą, kam čia labiausiai naudinga ir kodėl, sakykime, bent jau aš galvoju, kad Kremliui yra naudinga. Bent jau šitam trumpam laikotarpį. Ir žinoma, taip pat norėsim pakalbėti šiek tiek ir apie mūsų visų reakcijas, įskaitant ir vyriausybę. Tai, Andriau, gal jau dabar tau laikas praėjo keletas dienų, jau susigulėjo kai kurie faktai, aiškėja paveikslas, nors dar tyrimas, aišku, tik tai prasidėjo galutinės išvados dar bus vėliau. Kaip tu vertini, kodėl taip elgiasi Lukašenka, iš kur toks jo sumanimas galėjo kilti, ar numanė, kad tokia reakcija bus ir kas bus toliau? Tai dar kartą, sveiki visi, labai geras klausimas iš tikrųjų, Rasa, kodėl Lukašenka taip sugalvojo elgtis. Tai, man atrodo, nuo to reikia pradėti ir vakaruose reikia pradėti nuo to patiems savo užduoti tokį klausimą. Aplinkybės ten, kaip ten tie dispečeriai, ką jie tenai kalbėjo, kaip ten pilotai priėmė sprendimą, čia visą tą išsiaiškins ir ekspertai, ir teisėsauga. Bet klausimas, kodėl Lukašenka nutarė taip elgtis, aš tai turiu labai paprastą atsakymą. Todėl, kad iki šiol, nuo pat praeitų metų, nuo rugpjūčio mėnesio ir nuo dar ankstesnių įvykių prieš tuos prezidento rinkimus ir po to, ypač po to, tai, ką Lukašenka darė, persekiodamas žmonės, terrorizuodamas, kankindamas kalėjimuose, nesulaukė tinkamos vakarų reakcijos. Ir Lukašenka nutarė, kad ir šį kartą jam visą tai praeis, taip sakant, be kažkokio tai labai didelių pasekmių. O jisai čia pasirodys labai toks kietas vyrukas, nuleidžia lėktuvą, suima savo priešininką. Gal dar kitas buvo ir visiems visus kitus pagazdinti tuo pačiu? Ir visus kitus pagazdinti. Na tai šitoj vietoj išvada reikia pasidaryti labai, labai, taip sakant, tokią aiškę. Kaip taip sakant, klostosi tokių autoritarų, diktatorių elgsenos tam tikros tendencijos. Jeigu iš pat pradžių jų nesustabdai, tai jie tampa teroristais galų gale. Ir pradeda naudoti visiškai teroristinės priemonės. Bet gerai, tai sustokim čia, sustokim trupučiuką. Jeigu nesustabdai, o ką reikėjo, kaip reikėjo stabdyti? Jeigu Putinas iš pat pirmų minučių, dar 20 metų jau pirmą mėnesį praktiškai demonstracijų, kai mes dar galvojom, kad Putinas galbūt nenorės būti toksišku Baltarusiu tautos atžvilgiu, pamatėm, kad nieko panašaus, jisai paėmė Lukašenką į savo rankas, paremė jį ir praktiškai dabar nuo jo viskas priklauso. Tai kaip galėjom kitaip elgtis? Na, tai kad Putinas jį parems, tai turbūt čia nebuvo kažko nuostabaus. Ne, taip sakant, čia, nu, sielų bendrystė, taip sakant, autoritarų. Jo. Nu, tai čia vienas dalykas, taip sakant, diktatorius. Na taip, bet interesai tam tikri. Jo, interesai irgi yra. Nors vėlgi čia gali galvoti, taip sakant, kad Putinas parems, tai čia buvo aišku nuo pat pradžių. Klausimas buvo tik tai vienas, ar kas Putinui svarbiau, ar
ar Lukašenka toksinis ir per jį galbūt bandymas paimti, nu, kitaip sakant, realizuoti visišką Baltarusijos aneksiją, ar Baltarusijos visuomenė, kuri na, taip pat matydama Putino draugystę su toksiniu Lukašenka, gali, taip sakant, ir Putiną pradėti laikyti toksiniu. Tai tas vyksta. Tai Putinas yra praradęs taip Ukrainą, nu, Ukrainos visuomenė, ar jam norisi prarasti ir Baltarusijos visuomenę, čia pamatysim, bet iki šiol... Tai ką galėjo daryti kitaip Europos Sąjunga? Dabar, tai va, dabar grįžkim prie, taip sakant, kad Putinas parems, tai čia buvo visą laiką aišku. Klausimas, ką darė Europos Sąjunga. Ir šitoj vietoje aš turiu labai paprastą klausimą, nu, vat, tu irgi esi ir dalyvė, ir visų procesų parlamente, ir už parlamento, ir taip toliau. Ar tu galėtum įvardinti, kas vat, nuo rūpiučio mėnesio, kas Europos Sąjungos institucijose ėmėsi lyderystės spręsti Baltarusijos politinės krizės problemą? Kas yra tas, kuris... Ne, tai, nu jo, tai čia mes galim pasijuokauti, bet aš visą laiką tą klausimą ir keliam. Nu, nėra lyderystės, bandai pergalvoti, vat, kas, taip sakant, 24 valandas per parą ir 7 paras per savaitę bando, ieško būdų, kaip spręsti Baltarusijos problemą. Aš tokių žmonių nelabai žinau. Aš jau nekalbu apie lyderius, net ir žemesniam lygmenį. Nežinau, negalėčiau įvardinti. Bet beveik visi nusifotografavo su Cichanouskaja. Tai visi nusifotografavo. Nu, galų gale, vat, matėm pavyzdį Sakartvelo, politinę krizę, nu, kuri tenai smulkmena yra palyginus su, taip sakant, karšti vyrai ir moteris, kaukaziečiai po rinkimų nutarė susipykti, reiškia. Nu, šiaip jau vyrai daugiau. Gal jau gerai, tai ne, nu, ten ir moterų yra, tai nutarė susipykti, nu, matėm tą krizę iš arti, čia viską komentavom, tapom labai populiarus, taip sakant, televizijų visų Sakartvelo televizijų dalyviai. Bet galų gale pamatėm ir tai, kad man, tokios krizės sprendimui atsirado Europos Sąjungoje bet vienas lyderis, vadovų tarybos pirmininkas Šalis Mišelis ir ta krizė išsisprendė. Bet tu pasakai, kad yra skirtinga, mažesnė ir taip toliau. Dabar įsivaizduok, bet mesgi patys matom, kad šitą pūlinį, kuris yra Europos centre, maitina kraujagyslėmis, gana tvirtomis kraujagyslėmis Kremlius. Nu, ir už tai, tos požiūrės, ir tada tų europiečių, nu, tokių Vokietijos svarbių valstybių akise, visi supranta, kad turi reikalą su Putinu, kuris savo rankose laiko brandolinį ginklą. Aš tai keliu klausimus ne todėl, kad taip mastau, bet todėl, kad atsakytumėm į tos klausimus. Aš tik sakau, nu, taip sakant, esančios institucijos Europos Sąjungos nesijėmė lyderystės. Turbūt todėl pasijojo, kad už to stovi Rusija. Nu, galbūt, reiškia, bet taip sakant, jeigu nuleidi rankas, tai kas ten bestovėtų, niekas ir nevyksta. Nu, mes tadagi bandėm čia ir toliau bandom per Europos parlamentą pakartoti tai, kas kažkada 2013 metais turbūt Europos parlamento vadovybė tada įkūrė vadinamą Kvasnievskio Kokso misiją Ukrainos problemams spręsti. Ir ta misija suvaidino labai svarbų vaidmenį. Tai mes siūlėm, kad vėlgi taip pat būtų sukurta tokia speciali misija iš ten buvusių prezidentų, premjerų, nu, iš žinomų, taip sakant, autoritetingų žmonių. Kad žinoma, kad visiškai aišku buvo, kad Lukašenka tokios misijos pas save nepriims, bet bent jau būtų atsiradę kažkas Europos Sąjungoje, aplinka pradėtų konsoliduotis tam tikrą politinę valią, kas galėtų kalbėtis ir su Vašingtonu, galbūt ir su tuo pačiu Putinu žymiai, taip sakant, jau kalbėti, na, tas irgi nebuvo padaryta. Tai dabar... tą rezultatą, kad Lukašenka pradėjo elgtis kaip teroristas. Tai iš to aš tik matau dar vieną didelį pavojų, kadangi, nu, bent jau mes matom tas paralelės tarp Baltarusijos ir Rusijos. Iš vienos pusės matom visuomenių norą siekti kaitos, iš kitos pusės matom Putino ir Lukašenkos metodų tapatumą. Tai jeigu šiais metais mes matom Lukašenkos terorizmą, tai galim prognozuoti, kad po metų matysim Putino terorizmą. Nes eina, nu, jau yra to terorizmo, negalime sakyti, kad jo nėra, nu, tai ką reiškia cheminio ginklo
naudojimas karinio cheminio uždrausto cheminio ginklo, galima sakyti, nuodų naudojimas Europos Sąjungos teritorijoje ir apskritai žmonių tik tai toks labiau gal sofistikuotas. Bet dabar grįžtant prie to, ką dabar daryti ir kaip čia situacija bus. Vat klausinėja ir žurnalistai, ir Borelis, mačiau, pakalbėjo apie tas sektorinės sankcijas, ekonominės sankcijas, ir kada jos bus neaišku ir ar bus, ir čia iš karto iškyla klausimas, kad galbūt Kremlius, negalbūt, o iš tikrųjų Kremliui tai labai naudinga yra dėl to, ir Baltarusija tik tai laiko klausimas, kada išnyks iš žemėlapio apskritai Europos kontinento, nes viskas atiteks Rusijos į Rusijos rankas, visa ekonomika ir visi kiti dalykai. Kaip tu iš šitokį klausimą atsakysi, kurį mums užduoda? Na, tai aš čia sakyčiau, keli dalykai yra. Tai vienas dalykas yra, nu, reikia, man atrodo, visą laiką matyti šiek tiek platesnę panoramą. Ir istorinę panoramą. Tai mano manimu, mes esam liudininkai na, tam tikrų istorinių dėsningumų, o tą istorinį dėsningumą, bandant įžiūrėti, reikia pamatyti, kad Rusija arba Sovietų Sąjunga, net grįžtant į 90-us metus, buvo ir yra paskutinė imperija Europos kontinente, kuri pradėjo birėti. Ir tas birėjimas toliau tęsėsi. Ir tą birėjimą lydė keli labai ryškus procesai. Tai visų pirma, vis naujos šalis pabėga nuo Maskvos dominavimo. Ir, nu, mums pirmiesiam pasisekė ištrūkti, po to Sakartvelo, po to Ukraina. Dabar va, Baltarusijos žmonės pradėjo reikalauti permainų. Ir, taip sakant, tas procesas jisai tęsiasi. Maskvos gale mažėja, nepaisant, kad... Čia visai bando Putinas demonstruoti, tą galia mažėja. Antras dalykas, ką mes galime aiškiai matyti irgi, ir ypač įveikiai Baltarusijoje, kaip jie parodė praeitų metų ir šių metų, tai žmonių lojalumas autoritariniam režimam, kuris, na, vat, lik ir buvo, 25 metus Lukašenka lik ir valdė be jokių problemų, tas lojalumas baigėsi. Tai, ir tu esi už tai, kad būtų sankcijos griežtos ekonominės. Aš tik noriu pasakyti, kad mano įsitikinimu štai tie procesai rodo, kad Baltarusija iš tikrųjų sieks ir pasieks Baltarusijos žmonės savo, taip sakant, galimybės permainom. Rusijos irgi laukia didžiulį iššūkį. O tai kaip tą Lukašenką nukrapštyti? Tai, nu, tai reikia tam, aš jau sakiau, tam reikia nusiklumo, tam visų pirma vakarai turi imtis. Tai greitai visko nebus. Visko greitai nebus. Lygiai taip pat reikia ir vakarų politikos Rusijos atžvilgiu, ką mes čia ir bandom brėžti, čia man tenka tą raportą rengti, rekomendacijas, tai pradėjom svarstyti komitete, labai didelis pritarimas iš visų frakcijų. Matėm prieš tai Kremliaus labai jau tokią piktą reakciją. Na tai, mano manimu, ir šitoj vietoj, taip sakant, vakarų labiau konsoliduota ir aiški politika Rusijos atžvilgiu. Strategiškai orientuota į strateginę tam tikrą kryptį, turint aišku tikslą, kad ten gali procesai keistis ir Maskvoje. Ir keliant labai ryškiai reikalavimą Putinui patraukti rankas nuo Baltarusijos. Ir tame tarpe nustoti remti Lukašenką. Tai Putinas turi žinoti, kad jeigu jisai ir toliau rems Lukašenką, iškils klausimas apie specialias sankcijas ir jam. Nu, bet tai, jisai duosiu į dantis, išmušim dantis visiems. Jeigu... Nu, tai būna tokių Piterio, taip sakant, huliganų yra dar vis, bet kaip rodo... Tai dabar aš tai labai esu susižavėjus iš tikrųjų, kaip mūsų vyriausybė, apskritai Lietuva, turbūt ir prezidento taip pat institucija, kaip tiksliai, greitai sureagavo vieningai, labai buvo pastebėta ir pasirodė, kad tai, ką ir tu dažnai sakydavai, kad mes galim prisidėti prie to, kad formuotumėm Europos Sąjungos politiką vienu ar kitu klausimu. Tai va šitas buvo pasitvirtino šios savaitės veiksmai. Aš tiesiog tikrai dar kartą galiu pasakyti susižavėjimo žodžius ir užsienio reikalų ministerijai ir to paties Gabrieliaus Landsbergio ir Ingrido Šimonytės veiksmam ir paskui suformuota bendra nuomonė, kurią prezidentas nusivežė į vadovų tarybą. Jinai iš esmės buvo ir patvirtinta ir priimta.
kaip niekada vieningai Europos Sąjunga priėmė, dar aš nepamenu tokio atvejo, kad pačią pirmą dieną praėjus vos keliom, vos ne valandom po įvykio, Europos Sąjunga turėtų jau vieningą tokią poziciją. O ką tu dar patartum vyriausybei mūsų ir Lietuvai daryti toliau? Aš galiu tik prisidėti prie tų sveikinimo žodžių. Labai gerai sureaguota, tik mano manimu vėlgi yra, na, visoji mūsų užsienio politikoje reikia, aš visą laiką raginu tokį balansą išlaikyti, turėti gebėjimų greitai reaguoti, va taip kaip dabar buvo sureaguota, bet kartu ir sugebėti pamatyti tolesnę perspektyvą ir išnaudoti tokius momentus, burti koaliciją ne tik tai, sakysim, čia tiem konkretiem veiksmam, kaip, pavyzdžiui, ten sprendimas nenaudoti Baltarusijos oro erdvės ir taip toliau, bet išnaudoti tokį momentą tam, kad vat, spręstumėm tas problemas, apie kurias prieš tai kalbėjom. Kas įmasi lyderystės, kuri institucija įmasi lyderystės, kur yra, taip sakant, ilgesnė laikotarpio strategija, kaip priversti Lukašenką trauktis ir atverti duris rinkimam. Kas kalbasi su Putinu? Daugybė yra tokių dalykų, kuriuos jau dabar reikia padėlioti. Su Putinu dabar Bidenas kalbėsis. Na, tai aptarsim ir tą ateities mūsų video, bet šiandien turbūt jau pakankamai išsamei pasižiūrėjom į šitą situaciją. Aš noriu dar vienu kampu pasveikinti ir užsienio reikalų ministeriją ir vyriausybę. Štai Financial Times pasirodė straipsnis apie Lietuvos indėlį Kinijos, dar kitos grėsmės atžvilgiu, kuriame tikrai pastebėti yra Lietuvos veiksmai, drąsus Lietuvos veiksmai, kurių nedryso žengti turbūt daugelis kitų valstybių. Tai tik belieka palinkėti sėkmės. Ir tau gero savaitgalio Briuselyje, oras ten dar nekoks, bet tikiuosi, kad ir politinė padangė, ir kitokia padangė prašvis. Viskas gedrėja, žinok. Tai ačiū, Rasa, ir iki pasimatymų tada. Iki pasimatymų.